Labas šeštadienio pavakare ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šiandien esame Pasvalyje, kur netrukus išvysime Aukštaitijos derbį tarp Pasvalio Pieno Žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio. Tai bus trečiasis šių ekipų tarpusavio susitikimas šiame sezone. O prieš Jonikas Frankė. Darbuojasi gynyboje, o Dimecas bandė laužti per Petrukonį ir dar vienas atkovotas. Viskas yra bandoma daryti iš po lentos. Šulskis pataiko atsakomą į tritaškį. Serbišką mentalitetą net nebejoju. Sinovėcas kiek gali, kaip gali. Turi žaisti Karolis Petrukonis iš distancijos. Perspėjimas dar žinant, kad Pasvalio priekinėje linijoje yra tik Petrukonis. Aišku, kad reikia per priekį žaisti. Lipa į medį, kol kas blankus nigerėtis aukštikalnis. Trys taškai! Kaip geriau atsidaryti naują. Pasakėjimo savo jėgomis Tarolis. Jis iš trijų taškų zonos labai netaikliai atkovoja kamuolį Sinovecas ir 2+1. Dabar jau klysta Džemaras Vilsonas ir užtektinai laiko Pieno Žvaigždėms Penija iš trijų taškų zonos. Ir dabar nuo varžovų iš ties pusės Kulvietis iš toli. Opa, 6-0 atkarpėlė. Aš šiek tiek persistengia, tačiau su kamuoliu išlieka Pasvaliečiai iš toli Skučas. 17 taškų pranašumas, kurį dabar galingų dėjimų iki 15. Maniai veikiama kliūtis. Skučas dabar žaidžia kur kas pratingiau, nei kad savo lentą. Ta padaro 8 kartus. Aukštikalnis antrasis, jo taiklus tolimas metimas. Jis yra geriausias pagal rezultatyvius perdavimus. Skučas jaučiasi drąsiai. Kai nėra nei Dimeco, kai nėra nei Kupčio. Su kamuoliu išlieka Lietkabelis, Aerokbo į kairę pusę, aukštikalnį pražanga ir 2+1. Na va, čia kamuoliu komandos draugui. Penija iš trijų taškų zonas ir Dagoberto Penija šiandien pataiko viską. Beveik pusę savo taškų Lietkabelis surinko antraisiais bandymais. Tuo tarpu Pasvalio ir žaisti prieš savo oponentą. Galėtų kamuolys Valinskui, iš trijų taškų zonos laisvas ir Paulius pataiko. Tašku mažiau pelniusi Dagoberto Penija, kuris dabar Kulviečiui buvo pasiruošęs išrašyti stogą, o Rokbu pataiko iš toli. Ir Lietkabelis šiame kelinėje. Dabar iš pokrepšio pataiko Žyga Dimecas, kada per dinamiškas. Labai atviras puolimas. Iš trijų taškų zonos Lekūnas, na tai tikrai nebuvo lengvas metimas. Su visai žaidėjais. Aerokbo sužais vienas, ko gero. Pataiko Rokbu. Du pirmosius kelius. Ilgiau. Dabar pozicinėje atakoje išvestas Jonikas Frankė ir čia maksimaliai gera. Jeigu Pasvaliečiai iškovoja pergalį, jie susilygina pergalėmis su Lietkabelio, čia Jonikas Frankė. Aerokbo iš trijų taškų zonos meta nigerėtis ir pataiko. Labai svarbi Pasvaliečio ataka. Šulskis geras perdavimas Petrukoniui, tačiau Mindaugas Kupšas sako not in my house. Valinskas kontratakoje. -10. Ženkli pranašumą. Vilsonas tą ir daro. Spaus paržavus nuo galinės ir kuo greičiau. Kulikė. Kulvietis jau kitoje išties pusėje. Vilsonas ir 94-80. Vėl pradeda savo pozicinę ataką. Tarolis vėl labai greitai. Labai greitai. Per pirmus du kelnius ta žaidimas per Dimecą per Kupšą. Strigo čia Čakarevičius. Norėjo patekti į BetSafe LKL čempionato top 10-uką, tą jam padaryti pavyko. Gal ir automobilis laukė už pataikytą metimą iš aikštės vidurio. Na, Lietkabelis tikrai turi potencialą, Lietkabelis įrodė ketvirtajame kelinėje. Čia dar pasižiūrėjau.